Šitai dainai naudosime trys akordus. Akordą A, akordą E ir akordą D apačioje. Dešiniai rankai naudosim ritmą 3 ketvirtinių, taip vadinamą valso ritmą iš 3 1, su nykščiu prabraukiam ir su visais 2, 3, 1, 2, 3. Vėlgi pirmą prabrauksim ir nuo antro braukimo pradam dainuot. Aš toks vienišas jaunas jūreivis, mindau svetvimo uosto gatves, ieškau knaipės, kur gaučiau išgerti, nes niekad nieks nemylėjo manęs, nes niekad nieks nemylėjo manęs. Va tokia paprasta dainelė, ar ne? Ypatingai tą DM akordą gerai degron pasimokti.